Karaliskieji kiškiai. Asbjörnseno pasakos motyvais. Scenarijus Liubarskajos, režisierius Polkovnikovas, dailininkas Trusovas, kompozitorius Hačiaturijanas, operatorius Drujanas. Filmą lietuviškai dubliavo aktoriai Nijolė Strazdūnaitė, Gražina Urbonaitė, Audrius Chadaravičius, Petras Likša, Anupras Lauciūnas. Dubliažo režisierė Aldona Vederaitė, garso režisierė Nijolė Rekašiūtė, redaktorė Lidija Dubauskienė. Lietuvos televizija. Noriu gyvo kiškio. Noriu gyvo kiškio. O, kas čia? Noriu dviejų gyvų kiškių. Noriu trijų, keturių. O, mano kūdiki. Noriu šimto gyvų kiškių. Šimto. Greičiau praneškite karaliui. Jūsų didenybė. Netrukdykite, aš užsiėmęs valstybinis reikalas. Jūsų didenybė. Kainoin, kiškių, pakvieskite virėją. Šimto gyvų kiškių. Och, juk tai ištisa banda. Šimto. Rašyk įsakymą. Mes, maloningasis karalius, kablelis, visagalis, kablelis, išmintingasis, teisingasis, narsusis, didysis, išmintingasis. Išmintingas jau buvo jūsų didenybė. Ką? Išminties niekada neperdauk. Skelbiu mūsų liaudžiai. Reikalingas piemuo mūsų karaliaus kiškių bandai ganyti. Na ir sugalvoju. Kvailiojo tas mūsų karalis. Dukrelė, dabar tu turėsi kiškių bandą. Man nereikia jokių kiškių. Juk tu pati prašė. O dabar nenoriu. Supras, dukrelė, bet aš negaliu pakeisti savo įsakymą. Nepasiimk. Ačiū, motinėlė. Kur tai matyta ganyti kiškius? Ir dar karaliaus. Labą dieną, senelė. Oi. Atrodo, tau prispaudė nosį. Prispaudė, sunelė, prispaudė. Ar labai skauda? Oi. Lūktirk, senelė, to jau tau padėsiu. Trauk, senelė, nosį. Oi.
Senelė, ar sveika tavo nosis? Sveika, mėla, sveika. O dabar ir užkasti galima. Dėkui tau, sunelė. O kur gi keliauji? Pas patį karalių, senelį. Nori piemenių parsisamdyti, jo kiškius ganyti. Verčiau nesusitiktų su mūsų karaliumi. Ha. Pamėginsiu, a? Štai kas, jaunuoli, aš tavo atsilygysiu už gerą širdį. Imk, tokius dūdelis ne vienas piemuo neturi. Ši dūdelė nepaprasta, ji tau pravers, kai atsidursi bėdoje. Sušvilpsi vieną galą ir kas tau reikalingas, tuo jau atbėgs. Sušvilpsi kitą galą, kas tau trukdys, tas nuo tavęs šalin bėgs. Kad tik jos nepamesčiau? Nebijok. Kur pamesi, ten ir rasi. O kas paėms, tas ir pamės. Tu, senelė, kažkaip išmintingai kalbi. Mama, sveikas, sveikas, mielasis. Na, kuo tu vardu? Aš Hansas. Aha, gražus vardas. O mane vadina karalių. Irgi neblogas. Girdėjau jūsų didenybę, kad ieškote piemens. Taip, ieškau, Hansu, ieškau. Tik mes taip susitarsime. Jei ganydamas neprarasi nei vieno kiškio, tai gausi pusę mano karalystės. Sutinki? Sutinku. Bet jeigu praganysi nors vieną kiškį, aš liepsiu nukirsti tau galvą. Jūsų didenį, už visus kiškius tik pusė karalystės. Už vieną kiškį visą galvą. Ar ne per daug? Tu taip manai? Bet jeigu nukirsiu pusę galvos, tai likusia jau vis tiek nesinaudosi. Gerai, sutinku, kirskit visą. Gudrei mes jį apgavom. Laikas mano kiškiams namo. Nejaugi apgavo mane senelį. Tiesa, juk aš ne į tą galą pučiu. O aš maniau, kad be galvos teks likti. Na, padu, rykiuok! Lygiuok, žengtai! Marš! O kurgi šimtasis? Atvykau jūsų didenybė. Na, kiek kiškių pabėgo? Ne vienas nepabėgo jūsų didenybė. Kiek buvo, kiek ir yra. Patikrinkite apgaviką.
Jūsų didenybė, lygiai 100. Žiūrėk, jeigu jam rytoj trūks bent vieno kiškio, tai atsisveikinsi su savo galva. O jeigu tu rytoj vėl suskaičiuosi 100 kiškių, tai pats atsisveikinsi su savo galva. Vienas, du, trys. 98, 99, 100. Na, eikite pabėgioti. Viskas aišku. Jūsų šviesybė, karalystė išgelbėta. Hansas turėjo stebuklingą dudelę. Štai ji. Štai kokia tu. Kur pamėsi, ten ir atrasi. O kas paims, tas ir pamės. Labą dieną, jūsų didenybė. Hans, padovanok man savo dudelį. Vėlai, jūsų šviesybė. Puiki dudelė, pažįsta savo šeimininką. Atnešiai, šitas bjaurus piemuo. Norėjau, kad aš jį pabučiuočiau. Kaip baisu, kokia gėda. Dudelė vis tiek bus mūsų. Sveikas, Hansai. Aš girdėjau, Hansai, kad tu sutinki atiduoti savo dudelę už princesės pabučiavimą. Ką? Taip, princesė viską papasakojo. Jūsų didenybė. Jūs nesupratote. Aš norėjau, kad jūs... Kad aš pabučiuočiau tave? Ne mane. O arklį, jūsų didenybė.
Арклі? Ага. Я і не побачусіте? Не відусі до дядес? А галімо переносінайте побачоті. На хагі, галімо. Puiku jūsų šviesybė. Dabar dūdelė jūsų. Na, pagaliau mūsų karalystėje įsiviešpataus tvarka. Dūdelė čia. Šiandien Hansui nukirs galvą ir vėl viskas bus kaip buvę. Išskyrus Hanso galvą. O kogi kiškiai? Išsilaksti. Na kągi, Hansai, teks tau nukirsti galvą. Nieko nepadarysi. Kirskite. Na tai, pradėsim. Kasgi čia? Nevarkite, jūsų didenybė. Štai dūdelė. Ei, tu, nešdinkis iš čia. Iš manęs viską, ką tik nori, nors pusė karalystės, tik paslėpta savo prakeiktą dūdelę. O man nieko nereikia. Likite sveiki, jūsų didenybė. Tik neužmirškite mano stebuklingosios dūdelės.